O jeigu nuoširdžiai, man kažkas minėjo, kad jūs lyg tai studijavot kartu prieš kokią 20 metų. Ar tai buvo? Na kaip studijavau? Studentavo. Bet nepažįstami buvo. Alaus išgerdavo kaip nepažįstami. Tai vis tik tai auditorija, ar jie pažįstami ar ne? Dievo balsas irgi toks, bet daugiau stipriu, kad tai. Gerbiamas versininkai. Aš jums jau iš pat pradžių siūliau nesakyti netiesos. Va. Pažiūrėsime, kaip jums sekasi toliau kalbėti. Nes neužmirškite, kad dar yra daugiau žmonių, kurie šnekėtų. Mums yra žinoma, kad jūsų gerbiamų Seimo narių Auguliu buvote keletą kartų susitikę po tų studentavimo metų ir jūs pasiūlėte vieną verslo idėją. Įgyvendinti teisėkų. Kas susijęs su truputėlį mažesniais mokesčiais, kitokiu pridėtinės vertės mokesčio tarifo atskaitymu tam tikroms įmonėms. Tam tikroms bendro kapitalo subjektyva užsienio įmonėms, kurios turi pusę kapitalo lietuviško. Ar jūs siūlėte dalykų, gerbiamam Seimo nariui? Ar ėjo kalba apie tai, kad jisai galėtų padėti verslui? Taip, jūs teisus. Bet kadangi pas mane aišku sekasi su sklerozė, tai čia reikėtų mūsų gerbiamą Seimo nario paklausti. Pasakė. Mes kol kas nekaltinam jūsų, mes tik tai klausim. O kaip, ar sureagavo tada Seimo narys į jūsų prašymą kažkaip, ar jūs neatsimenate nieko? Sureagavo. Ir kas jis sakė? Ne. Atsakė ne. Atsiminkim šitą dalyką. O tada jūs kaip verslininkas, mano žiniomis, pasikalbėjote su gerbiamo lobistė. Taip. Gerbiamo lobistė. Ir ne kartą. Ar jums teko bendrauti su gerbiamo verslininku dėl tam tikros verslo idėjos įgyvendinimo teisėkūroje? Neblogai teko. Jeigu jau jūs tai liečiatės ir rankomis ir kitomis kūno dalimis, tai galima suprasti, kad jūs taip pat esate pažįstami. Kartą studijose. Per vieną kartą metuose per teisės istorijos paskaitą. Vienkartiniai draugai. Vienas vienam, kitas. Labai gerai. Laura. Nupizdu. Šį gali suderinti kai kuriuos dalykus, kurie pačiam tiesiogiai nepavyksta. Pavyzdžiui, tikinti tam tikrus Seimo narius, valdžią priimti jums palankesnius įstatymus tam, kad jūsų verslas geriau klestėtų. O kokia lobistės pareiga, ką atlieka? Ko aš prašiau? Ir ko jūs man padėjote? Atsakykite į mano klausimą. Nes tai nėra laisvės bandymas, aš noriu pasiekti tam tikrą scenarijų tęsti. Tiesiog, kur jūs prašėte lobistus? Ar jūs kreipėtės į ją pagalbos? Kreipiausi. O ko prašiau, tai neatsimenu. Ką duot? O jeigu jūs šiek tiek man padėtumėte... Ką? Akis. Kur tavo šalkas? Kur tavo šalkas? Ar tai buvo susijęs... Taip ir galvojau, kad tavo. Buvo. Daug taip dalykiškiau ir atviriau tiesiog pasakykite, ko jūs jos prašėte, apie ką kalbėjot. Ar minėjot, kad buvo prieš tai susitikęs su pažįstamu tokiam principingu Seimo nariu, kuris nepriėmė jūsų idėją. Prašiau leisti man prekiauti mūsų valstybėje skalbimo miltelės. Taip.
žemės ūkio apmokestinimų pridėtinės vertės mokesčio. Taip. Įžvalgu. Kaip jinai sureagavo visą tai? Ar jinai priėmė jūsų idėją? Žinoma, priėmė. Po to susitikimo vakare. Po studijų. Jūs atsinešėte skelbimų miltelių? Kuo baigėsi jūsų susitikimas? Švariom kojinėm. Bet tai atsakyt mūsų gerbiamą klubystę? Tai gerai idėja. Gerbiamoji lobistė. Jūs kaip dirate dar istorijos